Treneriai, sveikinam su pergalė, jum tai debiutinė pergalė, debiutinis interviu ir jūsų trumpas žodis po šio pergalingų rungtynių. Nu, tai aišku, džiugu, kad pavyko iškovoti pergalę ir neslėpsiu prieš rungtynės buvo jauduliuko tikrai, vis tiek debiutas aukščiausiam lygiai krepšinio, tai bet džiugu, kad merginos įsiklausė, įvykdė užduotį, buvo iškelti tikslai rungtynėms, tai aišku, taisytinu. Taisytinų dalykų tikrai buvo, nedžiugina tritaškių pataikymo procentas, metam kaip ir laisvas, bet 4 pataikėm beveik iš 30 metimų, tai vėlgi pramesti metimai iš pokrepšio irgi nedžiugina, bet taisysim tos klaidos per treniruotės. Kristė, rungtynės laimėjot pakankamai nesudėtingai, jeigu man iš šono gerai atrodo. Na, buvom nusiteikusios, nes ko pasekoje, kai žaidėm čia namuose su Estėm, tai turėjom skaudžią tokį pralaimėjimą, tai norėjom revanšuotis ir buvom tikrai susikaupę nuo pirmų minučių. Tai tą parodė jau išėjusias pirmas startinis penketas, dėl to tos varžybos ir ėjosi taip lengviau, nes buvom susikaupusios. Kristė, ko tikiesi iš savo likusios sezono dalies? Na, šį sezoną tai noriu padėti komandai, tai kiek gausis, tiek taip ir išeis. Aišku, dar reikia tikrai daug dirbti ties to, kad įeiti tą savo formą, bet, nu ką, einam link medalių ir tikiuosi komandai padėti iškovoti juos. Treneri, jūsų trumpas komentaras apie rungtynes. Nieko, labai sunkios rungtynės, mes sportavę tik kelias dienas turėjom COVID-o labai daug atvejų komandoj, prasirgom, dabar tik grįžtam į treniruotės, tai tos rungtynės buvo labai baisios. Ne rezultatų galėjom, mes, sakau, į rezultatų visai nežiūrėjom, bet labai buvo baisu, kad kažkas traumas negautų, vien dėl to. Tai džiaugiuosi to, kad nebuvo traumų, kad sužaidėm rungtynės, kad grįžtam į treniruotės ir ritmą tiek.